kelionė buvo, vakar turėjom po 3 valandų berods miego tik tai, vakare dar treniruotė video ir tiesiog šiandien dar sportavom ryte, davė savo vaisių. Aš pačiam labai gerai pakryto šiandien, tai lėmė vakarykštės tos rungtynės laimėtas ar? A, nežinau, tiesiog išeinu, darau savo darbą, kaip pasiseka tai, susikoncentruoju prieš varžybas kiekvieną susikaupiu. Ar prasivežus 2 taškų persvarą kažkiek buvo ramiau, ar visgi tai nėra? Ne, bet treneris šį rytą akcentavo, kad negalvotų, kad bus lengviau nei tenai, negalime atsipalaiduoti nei minutų, nei akimirkai, tiesiog ateinam, atidirbam, tada jį. Dabar žaidimas šimpionų lygai, nemažai stiprių komandų laukia. Ką pačiam asmeniškai reiškia žaidimas, tik tai manai, ką komandai ir miestui reiškia patekimas šimpionų lygai? Kiek girdėjau miestui, tai didelis pasiekimas ir tai įeisim į istoriją su tą čempionų lygą. Žinau, aišku, bus labai sunku. Stengsimės padaryti viską, kas mūsų jėgose. Gimtadienį švenčiantis Jakštas šiandien 2 kartus neįdėjo, ką galima jam pasakyti. Per kitą gimtadienį įdėjo.